Sveiki, krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Pasvalio, jūsų ekranuose Pieno žvaigždžių arena, čia netrukus prasidės BCFL LKL 5-osios iki 10-osios vietos. Puikus, Gulporti perdamas po krepšinio, nepataiko atsanką, bet Julius replyšys gynimoje ir pabėgęs Domantas Vilys, krauna kamuolį, Žilionis bandė statyti užtvarą Heinį, pakabintas kamuolys ir kaip nematom žvaigždžių. Puikus Gintvainio perdavimas Juliui Jucikui. Rafa Lusas ateina Gedraitį, kabina kamuolį Brazilas Arieliučius. Daug greito krepšinio, nemažai ir chaoso ir Arieliučius. Stelė į palydį Gulporti, Gedraitį, žingsnių nėra. Ir Petrilevičius. Vėl Gintvainio puikus perdavimas ir verkėsi pro Lekūną. Puikus perdavimas, tikras saldainiukas Arieliui Hukportė. Greita kontrataka, Frankė ir pagaliau pataiko Olandas. Hukportė ima kamuolį, Kazakauskas numeta Tamuliu ir trys taškai. Justas Tamulis, na, mes nesiverkė, atlieka perdavimą. Puikiai juda kamuolis ir Karnos įbūtos aikštelė Jucikui. Kartą be klaidos. Nusimeta kamuolį Julius, tikslus perdavimas Tamuliui ir šio mačo įvyks proveržis jūsų žaidime. Idealus perdavimas gerai krepšiai ir šį kartą Lekūnas išmuša kamuolį varžovui. Iš nugaros pats pabėga ir galo kamuolį ir tampa rezultatyviausių Nevėžio Fortūnos žaidėjų. Giedraitis. Ir kas čia dabar? Aktyvinėmis pastangomis apgintas krepšys ir koks Karolio Giedraičio. Ir nepakyla Hukporti prie Mirkovičiaus. Išvestas metimui Karolis Giedraitis ir kamuolys krepšyje. Truputį ištiko Nevėžio komanda. Puiku, Šikšniaus perdavimas į baudos aikštelę įkirtusiam. Nevėžio komanda. Tai komandos surinktų po vienodą pergalių skaičių. Aidis Irena fiksuojanti, na, nelengva, bet kita vertus gana užtikrinta. Pieno žvaigždžių persvarą.